Esame Varėnos rajone. Šiandien, kaip matome, oras labai puikus, gražus, malonus, pavasariškas, nors ir vėsokas. Šiandien apžvelgsime pasėlių būklę, žeminių pasėlių, žeminių rapsų, žeminių kviečių. Pietų Lietuvoje ši žiema buvo taip pat labai graži, palanki visai gyvai gamtai. Meteorologinės sąlygos žeminiam rapsams buvo palankios. Kovo 23 dieną dirvožemis 5 cm gylė jau buvo iššilęs iki 12 laipsnių, 20 cm iki 7 laipsnių. Rapsų pasėlis labai nukentėjo nuo laukinių kanopinių žvėrių, tačiau peržiemojo gyvi buvo apie 86% augalų. Rudenį augalai buvo labai dideli, dabar didėjo lapai nunykę, kai kurie graužti žvėrių. Laukas apsuptas va miškelių visur aplinkui, todėl čia tie gyvūnai, tos kanopiniai ir ganėsi. Atželė kai kurie, bet ne visi jau atželė. Kurie buvo tik tai, matyt, dar netaip stipriai pažįsti, tai atželė, bet iš jų vis tiek jau naudos dėlės nebus. Ne, neverta atsijėti, tikrai neverta atsinėti jau čia. Tikrai bus didesnis dar, jeigu dar yra atsijimas, vis tiek kažkiek tai bus, derlius vis tiek duos. Ūkininkas čia patrešė normaliai, irgi davė, kiek priklauso trašų visų pagal jau jo. Nuo žvėrių jau neapsisaugosi. Tikrai tokio lauko nestatysi kažkokiu repelentu ar panašiai, labai jau čia didelės būtų tų repelentų, didelės būtų sąnaudos, kad šitą visą lauką apstatytais repelentais. Aiškių ligų pradų ant išlikusių lapų nepastebėta. Šiandien rapsai jau yra 30 tarpsniuose, intensyviai auga stiebas. Yra augalų, šiandien jau randama su 20% famozės požymiais ant lapų, užkratas rudeninis, jei liga plis mažai, kuo bus galima jau padėti. Taip pat yra dalis augalų pažeisti kopūstinio šaknestiebinio paslėptas tarublio. Šiais metais gerokai mažiau negu pernai metais, nes ūkininkas iš rudenio buvo nupurškęs pasėlį. Orai šalti šiandien, 5 laipsniai temperatūra tik tai, ryte buvo minus 5 laipsniai, todėl kenkėjams, tokiem kaip rapsinis paslėptas trauklis, žiedinukams plisti sąlygos yra blogos. Žalingumo slenkstis yra 2,5 kvadratinių metruose, randamas vienas stiebinis paslėptas trauklis. Tampa labai aktyvus, kai temperatūra pasiekia 20 laipsnių šilumos. Rapsinis žiedinukas be trauklio smulkus vabalas atgyja prie plus 11 laipsnių temperatūros, prie 15 laipsnių tampa labai aktyvus. Gali įsivystyti per vegetą dvi generacijos. Daugiau jokių cheminio apsaugos priemonių kol kas ūkininkas neketina imtis. Viskas priklausys nuo augalų vystymosi ir žaladarių plitimo. Kad žaladarius užfiksuoti, pastatytos gaudyklės geltonos spalvos. Būtų galima dabar pasižiūrėti, kas jose yra. Bet nei vieno žydinuko, nei vieno stiebinio paslėptas traublio nėra. Tuščia, čia tik muselės, vadinasi, dar jiems šaltai ir jie neaktyvūs. Todėl dabar pasėliams kol kas rapsams pavojus negresia dar. Esame Varėnos rajone, Merkinės seniūnijoje, netoli Merkinės, kviečių lauke. Dirva čia šitam lauke yra ne visai būdinga kviečiams, tai yra priesmėlis, smėlingas priesmėlis, todėl kviečiai tokioje dirboje rečiau auginami. Šitam lauke kviečiai peržiūrėjo 85% augalų. Šiuo metu daugelis augalų turi po 3-5 šoninius ūglius. Žinoma, visi jie neišgyvens, tačiau tai rodo puikų augalų įsikromyjimą. Pasėlėje yra apie 5% pažeistų miltligės, 65% septoriozės, 30% yra augalų pažeistų geltonių ir rūdžių sukėlėjų. Daugiausiai nedidelių intensyvumų pažeisti seni lapai. Yra užkrato, bus žinoma ir ligų. Todėl pasėlius reikėtų stebėti nuolat. Šiuo metu ligų kontrolė dar netliekama, tačiau bamblėjimo metu gali tekti panaudoti fungicidus. Pavyzdžiui, dažniausiai pas mus pasireiškinti liga yra lapų septoriozė. Žinoma, pirmiausia, vadovaujantis integruotos augalų apsaugos reikalavimais,
reikėtų taikyti agrotechnines priemonės, vengti atsiliavimo ir supaprastintų žemės dirbimo bei sėjos ir ražienas atsiliuojant. Štai čia kaip tik ir matome tokį atvejį, kadangi yra sėta supaprastintai, bet to reikia parinkti atsparesnės javų veislės, o sėklą prieš sėją beicuoti. Kas liečia veislių atsparumą, tai reikia žinoti, kad niekada niekas neišvedinėja specialiai veislių, kurios būtų atsparios ligoms, nepurškiant. Visos veislės vedamos intensyviam auginimui, todėl nereikia galvoti, kad pasėjus atsparę veislę, tai jeigu pasėjai, tai nereikės jokios chemijos, taip nebūna. Taigi turime kviečius, turime ir septuriozės apraiškas. Reikės purkšti. Nuo septuriozės jautrios kviečių veislės purškiamos 33-71 vystymosi tarpsnyje iki grūdo vystymosi pradžios, kai būna 5 arba daugiau lietingų dienų ir kai kritulių iškrinta daugiau negu 1 mm. Na, čia yra ginčytinas reikalas, nes kartais užtenka ir gausios rasos. Taip pat reikia purkšti 45-59 tarpsniuose, vamsdėlėjimo pabaiga, plaukėjimo pabaiga, nepriklausomai nuo lietingų dienų skaičiaus, kai pažeista daugiau kai 10% augalų. Na ir kitos ligos turi savo žalingumo ribas, kai jau reikia naudoti fungicidus. Dėl tręšimo, tai reikia pasakyti, kad čia jau atliktas visas tręšimas, nes limituojantis faktorius tokiose žemėse ne tik drėgmės pastovus trūkumas, jį neužsilaiko, bet ir pagrindinis limituojantis faktorius yra humuso kiekis. Jeigu mažiau kai 2%, tai pilk nepylės trąšas, nieko čia nebus. Mikroelementų prie 3-4 tonų derliaus tikrai užtenka dirboje, todėl papildomai tikrai nereikia purkšti. Dabar čia yra 29 tarpsnis, tai yra jau toks laikas, kai visi papildomi šoniniai ūgliai susiformavę pilnai ir daugiau jų tikrai jau nebus čia tų šoninių ūglių. Na, yra vietomis ir po 5, ir po 6, va štai 3 ūgliai šoniai. Galima patikrinti dažniausiai taip, didžioji dalis ūglių, jeigu taip plėšiam, mes atplėšiam, ir jeigu šaknies nelieka, tai jis jau ir atmirs, bus atmestas augalo. Jei lieka, tai didelė tikimybė, kad jis bus. Va čia šitas yra liekų šaknelis, tai tikimybė, kad jis nebus atmestas. Na, va čia vai, bus atmestas šitas šonis, plyšo. Žinoma, taip ir visi kiti, va matote, kaip čia yra. Na ir kaip matome, čia seni lapai jau atmirė, bet vat septariozės, tai tikrai visur beveik ant kiekvieno augalo, nu ne ant kiekvieno, bet ant 70-70-70% augalų tų požymių yra. Tangi čia irgi jau daugiau naudojame tokia intensyvi technologija, čia be varpinių dar kartais persėjami rapsai, todėl tos lygos ir plinta. Jeigu norite daugiau apie tai sužinoti, prisijunkite, jei dar to nepadarėte, prie Ikimis LT puslapio ir ten gausite visą jums reikalingą informaciją pasėlių būklių klausimais.